Gerai, sveiki visi. Šioje serijoje gaminsime pustažandžius blynus, ar ne? Nu? Mėlynis blynus. Ne, tai pustažandžiai vadinasi. Pustažandžiai. Nu taip, nu. Gerai, mėlynus blynus gaminsime ir jiems pagaminti reikės kiaušinio, cukraus, kvietinių miltų, mielių, razinų. Ir čia tokį turim jau paruoštą kaip ir mišinį. Nu ne mišinį, o tokį pienas su vandeniu. Biškai pilda šilto vandens, kad pienas nebūtų šaltas visai, kai ledas iš šaldytuvo. Čia turi būti šiltesnis. Taip, įdedam apie 20 gramų mielių. Užpilsim vandeniu, kad pastovėtų. Ne, įversim druskos. Va truputį romai. Kad mielės daugintųsi ir pūstųsi. Mielės ištirptų. Įpilsim truputį drungno vandenuko gali. Ir kiek, apie pusę puodelio vandens? Panašiai. Svarbu čia. Viską gerai išmaišyti, ne? Ir kiek laiko maždaug palaikyti? Nu, tai čia romai jūs ištirps, ką jį gali dėti, pradės puikiai gali minti tą tešlą daryti. Suberiame miltus. Čia miltų kilogramas tikrai bus. Turbūt ir daugiau. Tai druskos, mielės, Va jau putoja, reakcija vyksta. Gyvensim cukraus 2 šaukštus. Tikrai čia to cukraus daug nereikia. Išplakame kiaušinius, supilame miltus, Mielės. razinų. Ai, dar pienas. Šuo paruošta. Ką dabar reikia su juo daryti? Darysim, padėsim šiltai 2-3 valandas, kad pakiltų gerai ir paskui eisim kepti. O žiūrovai gali pasižiūrėti, va koks lygis yra, pasižiūrėsim kiek pakils. Gal net ir išlips? Bliūdos. Va, kokia tešla gaunasi. Nu va, kaip sakiau jau, ta tešla beveik lipa jau tiesiog iš viso Indo. indo. Nu, bet neišlipo. Tai kas dabar laukia mūsų, kepsime. Kepsim tol. Įpilame šiek tiek aliejaus, pakaitinsim šiek tiek, kad netektume. Taip, nedėsim šaltą. Nu, dedame šiek tiek. Šaukštą, šiek tiek daugiau gal. Šaukštą užtenka. Blyneliai tepam. Nu, va, blynai iškepė. Tada tam biškai persi pusytę. Nu, o dabar laikas paragauti. Ką žinot, tu valgysi karštus. Valgysiu. Aš vieną valgysiu. Man patinka. Nu gerai, šiek tiek palauksiu, kol atšals. Gerai. Aš tai va iš tikrųjų mėgstu su braškio uogiene valgyti. Čia 3 žalios braškės. Kaip tik moja irgi dar jas ir augino. Turėtų būti skanu. Va dabar paragausiu. Tikrai skanu. Žinok, va, mo, čigonai rytoj, kai ateis ir visokie velniai, tai vienas kitam, kai pasakys, tai po to tau su visom durim išeis kiaurai. Gerai. Rytoj bus kepami kiti blynai, tų neužteks rytdienai. Gerai, tikrai ačiū, man labai skanu buvo. Taip pat ačiū žiūrovams, kurie laikina, sharina, subscribina ir panašiai. Tai ačiū ir iki. Kaip piramidę padarai, mo. Taip. Kiek čia blynų neskaičiavai? Yes. Per daug darbo, ne? Per daug darbo. Gerai, kad sudėjau dailėštę.